treneri, sveikinimai su pergalė, sveikinimai sugrįžus į Kėdainius. Kaip jaučiatės? Pasinaudojamas proga, tikrai dėkoju žiūrovam. Sukūrė tą atmosferą, smagią atidarimo rungtynės, daug nervų, daug įtampos. Bet džiaugiamės pasiekę pergalę, o darbo tikrai daug. Pas abi komandas, aš manau, kad kolega mano tą patį pasakys. Nu, jaunimas, daug noro degančių akys, bet kartais atrodo net sunku suprast, kas vyksta aikšteliai. Kaip pameti tą ritmą, tai reikia bandyti kažkaip tai susistatyti į vėžės ir dirbsim toliau. Tiek pirmam, tiek antram kelinį gerai jos abu pradėjot, gerom tokiam atkarpom, bet Prienai sugrįžo, ko pritrūko, kad išlaikyt tą geresnį tempą? Aš manau, kad visos rungtynės, jeigu komandos yra panašaus lygio, yra kažkokie tai kalneliai, tai viena tai kita komanda padaro spurtą, tik mūsų tie... Minusiniai spurtai, kai leidžiam varžovui spurtuoti, labai gilus buvo ir šiandieną, ir trečio kėlinio pradžio iškart 6-0, tokie labai vangiai ir sunku. Vėlgi mes bandom susipažinti su ta komanda, Amaras paskutintas pasijungė prieš savaitę, tai bandom dar suprasti vienas kitą ir bandom ieškoti tų tokių spragų, kodėl taip yra. Ir aišku, video geriausiai atsakys į tuos klausimus, bet manau, kad pametam galvą, ypač koncentracija gynyboj. O kai tu pameti, mes patys matėt, kaip mes pelnom daugiausiai taškų greitom atakom. Ir jeigu tu neapsigini, tau nėra greitų atakų. Tai manau, nuo gynybos, koncentracijos gynyboj, kai nėra, leidė įmes taškus, tada ten sunku ir polime gimdyti. Galėjom galbūt tikėtis, kad Matą Jūciką matysim kaip pagrindinį vidurio polėją, šiandien mažokai rungtyniavo. Matas, kokios to priežastys? Tiesiog nekreipki dėmesio į minutės, kas yra šiandieną. Šiandien, pavyzdžiui, Marius mum labiau tiko negu Vytenis tam tikrose situacijose, ypač polimo situacijose. Tai žaidė daugiau, tas pats Danielius Lavrinovičius pasiruošęs pilnai ir išėjo labai gerai, bet vėlgi tikrai neprirotuosim 11 žaidėjų tokios svarbos rungtynėse atidarimo su panašaus pajėgumo komanda, tai tas minutės tai nereikėtų už gryną pinigą imti, kitos rungtynėse tos minutės gali apsiversti, o šiaip Matas gerai žaidė, aišku, Maras šiandien buvo sėkmingesnis ypač polime. Darylo dualos neblogos rungtynės, paliko aikštelę ten ketvirtam kelinį, atrodo susižeidęs, kiek ten rimta? Nežinau, lyg tai suspazmavo raumuo, nieko negaliu pasakyti, dar aišku, čia nieko, bet kiek supratau, nieko rimto nėra, gal mėšlungi sutraukė, tai informacija nuo jas rūbinės sužinos. Matėm ne kartą šiose rungtynėse, kaip Jonas Mačiulis dalina patarimus ir nurodymus ten jauniesiams. Jūs auklėtiniams, kiek smagu turėti tokį žmogų štabe? Smagu, kad Jonas sužinos, kiek kainuoja LKL techninės pražangos, tai va, dėl to labai smagu. Aš aišku juokauju, bet patys suprantat, čia aš nieko naujo nepasakysiu. Jono autoritetas, Jono krepšinio supratimas, jaunai komandai yra neįkainamas dalykas ir tiek per treniruotės, tiek rūbinį, tiek ant soliuko, jo kiekvienas žodis yra klausomas žaidėjus su dideliu susidomėjimu, nes tai žmogus su dideliu. Vienu didžiausiu turbūt Lietuvoje europinio krepšinio bagažu. Aš atsimenu, trenerį, jūsų veidą pasibaigus praėjusiam sezonui ir matau šiandien visai kitokį linksmą žmogų ir tokį nuoširdžiai laimingą. Čia labiausiai dėl sezono pradžios, dėl pergalės ar dėl to, kad kaifas dirbti su šitų jaunimu, kuris atrodo turi labai daug noro žaisti krepšinį. Visi trys turbūt. Šiandien sūnus mano mažiukas pirmą kartą atėjo, nėra metų ir atėjo į rungtynės, jau yra malonu. Atmosfera jau malonu, jaunimas arė dirba labai malonu, viskas susideda, tik tai supranti po tų rungtynių, kad bus nervų daug šį sezoną dėl to jaunatviškumo, kaip jį pažaboti, bet aš turbūt nieko naujo nepasakysiu, geriau yra stabdyti žaidėjus, maloniau yra stabdyti, negu skatinti, kad jie žaistų. Aišku, išvadoms dar anksti, bet kai tokio lygio krepšinį demonstruoja 17-19 metų vaikinai, na, peršasi toks žodis, kad šiek tiek fenomenalu ir gal taip kažkiek lengvai neįtikėtina. Sutinka su tuo? Žinot, tai čia yra klubo vadovybės darbas. Čia man būtų kvaila prisimti kažkokį nuopelną, kad jie gerai žaidžia dėl to, kad mes dabar ką tik susirinkom ir ne. Tai yra talentingi žaidėjai. Tai yra tas klubas, kuris gali savo, turi galimybę, kas liečia žmonės vadovybei ir pažintis ir kontaktus, prisitraukti jaunų žaidėjus ir kokybiškus jaunų žaidėjus. Sunkiausia turbūt yra užmiršti rungtynių įkarštyje, kad Mūrui ar Dualui yra 17. Tai tu ne,
Tu norėtum dabar, vat, kaip sėdė, galvoji, nu jo, 17, gali suprast, kodėl jis kažkokį sprendimą priema, bet aikšteliai tu stengiasi jam nesakyti, nu tu 17, tu dar gali daug lys. Mes norim, kad jie kuo brandžiau su kiekvienom rungtynėm žaistų, bet labai džiaugiamės ir, žinot, ne tik norėčiau apie savo komandą kalbėti, labai, labai imponuoja ir labai, manau, gerą sezoną turės Ignas Argiūnas. Būtent. Turėjau su juo ne vienus metus darbo rinktinį, labai džiaugiuosi dėl jo, kad ir skauda galvą, kai jisai tau metą po tiek taškų ir taip žaidžia, bet iš tikrųjų žiauriai manau, kad gerą sezoną turės šaunuolis ir didžiausios sėkmės Ignas. Nu ir pabaigai, nes dar ne vieną kartą kalbėsim šį sezoną. Kiek šiaip daug dėmesio skiriate ne tik tai krepšininkų taktinėms sugebėjimams, įgūdžiams gerinti, bet dar ir jų psichologiniam paruošimui, kad na, tokiam jaunimui turbūt svarbu ir nosies neužriesti ir nepagalvoti per anksti, kad esi labai geras ir pasaulio bamba. Tai čia kasdieninis darbas. Aš manau, kad ir dabar rytoj reikės jau dusinti, kad nepagalvotų, kad kažką jau čia vėlgi pirmos rungtynės, sakau, specifinės ir daug to broko. Bet aš manau, tai čia vėlgi, čia ne vien mano darbas. Kas smagu yra, kad visi vadovai tą supranta ir visi dirbam, visi tiek vat Jonas atvažiavęs, jisai supranta, jisai buvęs tokiose situacijose, jis matęs tokių žaidėjų, jis žino, ką jaunimui patarti, kada, kai treneris pabara paguosti, kada kartais ir dadėti, ko treneris nedasako, tai tikimės, kad tas štabas taip ir dirbs ir tas jaunimas tobulės. Iki greito. Iki. Treneriai, pergalės iškovoti nepavyko, bet sveikinimai su debiutu, kokios tos nuotaikos? Po pralaimėjimo visą laiką nuotaikos prastos, visada nori geriausio, manau, galėjom sužaisti tikrai geriau. Ne kartą šiose rungtynėse buvo atkarpų, kuomet vietės varžovus, kaip tai pavyko padaryti su pirmu? Per didžiąją pertrauką su žaidėjais pakalbėjom, kad su gynyba turbūt šiandien laimėti nepavyks, tai bandom kabintis puldami. Bet be gynybos nelaimės. Dėl įvairių priežasčių turėt sunkumų pasiruošimo tame etape, trūko žaidėjų, kiek tai darė įtakos rungtynių eigai? Visos komandos pasiruošime turėjo problemų ir tikrai čia ant šito nieko nenurašau ir visi turi savo problemas ir turi jas spręstis taip, kaip moka. Šiandien mes tiesiog buvom prastesni. Labai gerai atrodėt po ilgosios pertraukos, sužaidėt puikų trečią kėlinį, ko pritrūko, kad išlaikyt tą teigiamą rezultatą? Žaidėjams prieš rungtynę sakiau, kad šiandien geriau sužaist tie, kurie sugebės susitvarkyti su startiniu jaudeliu daug geriau. Ir aš manau, kad Kėdainių komanda žaisdama namuose, jiems tai pavyko padaryti daug geriau. Ir dėl to, manau, jie rungtynės ir pradėjo daug geriau. Terminai, kada sugrįžta ten Pušica, Gadiliauskas, jie aiškus yra? Gadiliauskas kitą savaitę pradeda sportuoti, o Pušica tikimės, kad rungtynėse su Lietkabeliu spalio 12 dieną turėtų galėti bent jau išeiti į aikštelę kažkuriam laikui. Šiaip turbūt laukit, kaip ir visi Prienų gerbėjai, Pušicos prisijungimo dar ir todėl, kad turėsit galimybę tokius du kūrėjus aikštelėje vienu metu turėti. Ir Ignas Argiūną, ir Pušicą. Kiek esat patenkintas Argiūno sugebėjimu kurti žaidimą, ne tik pačiam rinktaškus? Ignas susilaukė iš manęs nemažai kritikos dėl to, kad jis galėtų būti daug geresnis kūrėjas, jeigu jis dar sugebėtų pamatyti ir komandos draugus. Nes jis yra labai geras vienas ant vienas žaidėjas, kuris sugeba peiti savo gynėją, bet dar pamatyti komandos draugą, jam šiek tiek trūksta ir tai bus didžiausias dalykas, ties kurio mes su juo dirbsim ir kas lems, ar mūsų komanda bus sėkminga ar ne. Minėjot prieš rungtynės, kad vis dar ieškot tiksliau, kad komandai netrukus papildys amerikietis. Priminkit į kurią poziciją ir kaip greitai? Žaidėjas. Mes visą pasiruošimą sportavom, turėjom vieną savaitę laiko iš žaidėją, kuris iš švedas, kuris realiai irgi yra atakuojantis gynėjas iš žaidės. Ignas Argiūnas ir Jovanas yra kombo gynėjai, kurie yra labiau antri numeriai negu pirmi. Tai mums tik tais trys dienos atgal pavyko pasirašyti Staniulį iš nacionalinės lygos, tikrą iš žaidėją ir dar laukiam, kol pasveiks Pušica, atvažiuojant dar vieną iš žaidėjų.
pačiam 7 metus dirbus asistentu, šiandien ir dabar net matau, kad šiek tiek ir jaudulio yra, nes tai visiškai naujos pareigos ir daugiau kalbėti reikia ir daugiau galų gale su tais pačiais auklėtiniais reikštis ir atsakomybės prisiimti. Kaip sekasi apsiprasti šitose pareigose, kas sunkiausia, gal taip paklausiu? Dabar aš tiesiog esu piktas, todėl galbūt taip atrodo, kad norėjau laimėti, vis tiek pirmos rungtynės yra labai svarbios. Ar vyr treneris, ar asistentas, jeigu atvirai labai kažkokių skirtumų nejaučiau, aš esu krepšinio profesionalas, krepšinio fanatas, man ar tos pareigos, ar tos tiesiog kitas profilis yra, bet aš darau savo darbą, aš krepšinį esu nuo 6 metų, man nieko naujo nėra, bendrauju su žaidėjais, ieškai žaidėjų, bendrauju su agentais, bendrauju su treneriais, kuri sistema, man čia nėra nieko naujo, taip kad viskas yra ok. Ačiū. Ačiū Jums. Oh!